Žuvis geriausia iš javos parduotuvės. Jo. Gal galima pridėti. Jei tą kliaut, tai ramsti paukščius, tai jūsų Kol yra laiko. Prašom, šiandien dar narystė, tai kur bus A jau susižymės. Brudskė. Jis Žilvinas. Varėna. Druskininkiečius irgi atskirai surašysiu. Tai čia jeigu moksleivių. Moksleiviui 3. Jo, Vaški iš karto. O, irgi moksleivis, kaip vardas? Virgis ir Važgys. Jeigu ne 2 trečdalį. Dabar taip jums 6, dar turėsiu, tai dar kol kas savaistę, paskui jau prisiminsim. Mirtus lydžiams. 4. Nes 6 litai. O, tai aš per daug aniems daviau moksleiviam. Jiem aš daviau 6. Aš be meškerės. O, atsiprašau, jau pradedu blogai skaičiuoti. Tai va, jeigu... Kap norite, kap nutars Tai liaudis. va, tada tai va, į krūvą tada visus kviečiam. Dėmesio visi tada sueinam artin. Ratu gal kokius sustojam, kad operatorius gražiai filmuotų. Kaip sas. Priimta, va čia truputį. Yra dar kaip... Henrikas nevažiavo. Medžioklių nėra. Gal irgi ratą Antanai prašom. Na tai saulė kyla ir smagu visiems, kad į tokį renginį susirinkom. Varėnoj, kai tik įsikūrė klubas Kiršlys, tai galima sakyti, kad tai antrasis, bet pagrindinis klubo renginys yra šiandien šios spiningo varžybos. Varėnoj dar jų nebuvo rengta, druskininkiečiai jau turi patirties ir geros turi patirties, o mes tik mėginam pasivyti, ką kiti miestai jau daro. Ir ko gero, kad kai šiandien išplauksim, gerai pažvėjosim, tai bus daugiau noro, daugiau azarto ir ateityje taip meškeriot.
Dabar va, Rimantai, prašau su taisyklėm spiningistų trumpai labai supažindinti visus vyrus, kai jau geriau patirties turit. Nu, taisyklės kokios? Vienu žodžiu, lydekų mažesnių nei 40. Kilogramų. Paskui 5 štukos lydekų tik tai. Taip, iki 5 vienetų. 5 vienetų atstumas 30 metrų tarp žmonių. Taip, tarp valčių Tarp valčių, jo. 30 metrų atstumas. Nu, čia šiandien, kai tokios varžybos pas mus, pavyzdžiui, vyrai 2 vienoj valti bus, tai gal nežinau, gal labai niekas neprieštaraus, valčių trūksta. Nes Taip. Čia ne komandinės, kai komandinės Ne. tai jau galėsi duoti, o čia asmenės. Čia nėra griežtos varžybos, Jo. bet tik tokios. Nu, bet kaip- šiaip, jeigu galvojate ateity dalyvauti, reikia daugmaž pratintis prie tų taisyklių dar. Plus akcentuoti reikia laiko grįžimą, kad vienu žodžiu, kada išeini, kad būtų tvarka. Kad apsiskaičiuotum savo jėgas, neužplauktum kažkur ir tavęs lauktų kažkur visą valandą. Visi reikia taip daryti. Tai baudos taškus, nežinau kaip, argi skiriam, neskiriam už tos pavėlavimus. Ar... Gal šiandien su baudos taškais... Neskiriam, bet taip Neskiriam, reikia turėti Bet omeny, kad- susitarėm griežtai. Jo. Dabar tvarka yra tokia, kad spiningo varžybos trunka 5 valandas. Ar mes šiandien tarėmės 5 ar 4, kaip visi pageidauja? Kokia bendra nuomonė būtų? 5. Iki vakaro. Nu, žinokit, paplaukit, kaip atrodo, tos 5 valandos greit prailgsta. Kokią valandą lakstai ieškai vietos. Paskui kokią valandą galvoji, paskui pradedi žvejoti. Paskui... 5 valandas. Kam nus bus, gali neškiruoti, gali pasidėti rankas. Gal Ne, nu tai čia jau čia asmeninis reikalas. Gali parūkyti atsisėdęs, gali. Gal taip tada tarėmės, dabar yra be 5-7, tai galėtumėm 7 sakyti, kad startas. Ne, Ir vėl vėliau. Jo, 8 dar pasakyti. Taip, dabar iš starto mokesčio sumokėsim po 2 litus už ežerą, kaip priklauso. Ir yra paimta įvairių naujų dalykų, voblerių, ten ritai, spiningo botas ir kitų reikmenų prizams. Tai paskui irgi va čia susitarsim, kas už 1 vietą, kas už 2, kas už 3. Už didžiausią žuvį, kas ištrauks, tai bus toksai va, meninis dalykas pasikabinti atminimui. Didžiausia 2000 metų žuvis. Va, už didžiausią jau prizas yra, o kitus prizus pamatysit, kaip sugrįžti. Aš vakar karpį pagavau. Labai geras. Paratūnai. Čia netoli. Algiau, kaip dėl svėrimo? Mes turim ką nors svėrti? Aš turiu, bet nelabai geras svarstyti tas tokias šeimininės. Aš turiu tokį bezmėnų pakabinamą. Nes, žinai, pavyzdžiui, dėl tos pirmos vietos pradės svorį vis tiek. Tai pagal svorį. Jeigu būtų gerai, kad pasveitinės, jeigu žinai, labai mažas skirtumas. Kada 12 grįžta? Ne. Pusę 8 pradedam, tai 5 valandas. Nuo pusė 8 5 atskaičiuojam, kada čia tada išeina. O tai kas teisėjos? Pirmos tada. Gal nevaldas? Jei 5 valandas būtų. Aš taip irgi anksčiau grįšiu. Anksčiau grįšiu, kokius valandžių žmonės. Gali kartais atvažiuoti kažemėkas, bet tai 100% negali. Tai padarys reportažą vėl. Pasakyk, kiek dabar tavo rodo. Mano 2 minučių, Ne, 2 minutės tai reikšmės neturi. porą minučių vėluoju. Jūs dviesi su mumis pauzą. O mėginys į mumis. Nieko, su mumis.
Dabar pas mane 7:16. Taip, gerai. Nu, ant to. Ir dar yra auksinis gerai. Auksinis, kuo grinesnio aukso, tuo geriau kipa. Aš va apžiūrėjau, O paskui tai dardos. aš apžiūrėjau, ar nėra kur aukštos linijos. Aš sustatau Aukštos įtampos linijos. Žiemų ką buvo, tai mes Tinklų nėra. Nebuvo čia, o biškai paskui buvo čia. Evaldai, tinklų nėra, ne? Nu viskas Jeigu tvarko. tinklą pakabinsit, traukit ir vežkit pas mane. O ešeriai kur geriau? Tai, va čia, o kur? Ešeriai, O ką? Los, į šitą į pietinę pusę ir į vakarinę pusę. Tik į rytinę pusę nelabai. Ir pusė kalnas. Ten kur pietai žiemą. Va, va. Jiems, jau jiems. Šiandien laimė. Kur tu čia? O, geras laikas. Tai blogiausia apie šitą. Tai dabar šitą pangalą. Gera, šai pasisėdė, va. Sušalai nebagė, eik tu savo vietą. Tai jau toj pradės miego ieškoti Nu. žieminio. Tysia, sėdėkit, nebijokit, sako, čia eina Mažyla, jisai gyvenime niekada nepataikė. Bet jau sako, jeigu eina dėdas su vieno vamzdžio strelbu ir tik tai 2 šoviniai kišenės, jau sako, saugykitės, pradėlą. Bet jau tas, sako, provoką nedaro gyvenime. Už tai ir šovinių nedėšioja daugiau. Jo, medžiotojai žino, ko. Kiškis žino, jis sau sėdi ramiausia, tu gali eit kaip nors. Bet jau sako, jeigu... Kur bangelė? Kur bangelė geriau? Nu, ta prasme, kad kur tikų, tai man... Pirmą dieną, kad šauni, tai dangus juoda. Bet tik taikyti nereikia. Maždaug. Tai atvažiavo Antanas. Pirmą kartą pamatėm 5. Atsižymė. Daug kas palei jį. Pakyla. Vėlvam, po 2 iš karto. O Varėniškių 16. O, tai labai susirinko neblogai žmonių. 24, tiek lydekų nebus. Po 5 visiems, tai o... Každam. Taip, aišku. O tai plauk, kitas įleisim atgal, ne? Gerai. Ne, tai jeigu tu pagausi, neišmes, Įsiskaičiuos, ne? Tai kiek kokio pasitūrų? Ne, tai kaip Laikykit gyvas mažo, tada paleidžiam gaudą didesnį. didesnį. Kiek neužsirinkit 40 cm dydis. Toliau Po. Taip, tai 5 valandos. Pusę pirmos visi turi būti krante. Varžybų pabaiga. Tai plaukim, ne? Taip, plaukiam. Startas. Ir toliau.
Taip. Tik kitoj šalia sakė, kad čia. Bet čia ne. Čia turėtų būti. Nu gal ne. Čia nesana. Gal ten kas? Ten žemėlapio pažymėta, kad tai čia. Ir čia? Jo. Gal va šita bus? Gal užfiksuoti prizininką.
to krašto visų sekėsi. Nu tai gal jūs tyčiatės plauk? Dėl kiaunas? Nu plaukiu čia, bet plaukiu, lyg nieko pavėjui. Tam buksyrių reikia. Garvas nori papulti. Reportažas.
Nieko. A nie krusz, nie? A No tai va ką? kokie. Ai va. Nu tai dar, studijavę metus. O, gerai, čia sakai, sauja va. Aš ir užkūžiaja kažkur tai tą. Styklės. Žinom, jos nelabai tikslios, bet geresnių neturim, tai žiūrit visi ir sakot. Visiem vienodai. 900. Nu gal kokie... Čia 8 su trupučiu. Tai kokie 8-200 rašom, gerai? Kaip pavardė tiesa? Šis. Ne, sakė buvo. Čia nuštuonis. Tai tada 4. Tai čia užkabinkit už lūpos. Nu, maišelis jau. Už lūpos kabinkit. Natūraliam. Tai dabar vaduokit operatorių. Gerai, nufilmuokit kaip reikia. Kiek? Gerai, pažiūrėkit. 3 lėlai. Kiek? 2,6. Aha, taip. Kur 2,6? 4 ir 6. Taigi beveik 3 kilai. Ar kiek sakot? 2 kg 800. Ne, padala 200 gramų. 200 gramų viena padala, tai kiek tai tiksliai? Tai 2,7. 2,7. 2,7. 2,7. Iški už 2,6, tai 2,7. 2,7. Yra padala 200. 2,7. Aš vieną turiu, bet man parduotuvėje pasiėmė. Ir išrūkė tiesiai. Nu, šrapai. Čia kiek ištraukė, ne? Tokia va, panašiai buvo.
Gera, tokia 3 Plyšo visai. Kas ploną maišiuką kokį lengvą turi, kur paieškoti poro mėnesių. Tu plyšo vienas. Bet kraštą buvo, blemba, žinok, saulės šviesą. pagal svorį. Ir supranti, įsėdai tą valtį, tai beveik po vandenį iš karto. Ir išplaukė, supranti, čia kaupinio šnapą gėrėm. Lygiai pusė apėjai. Biški iki kilo trūksta. Kokie 9,5 turbūt. Geriau, kas pažiūrėkit kiek. Kėlas, ką ten gali. Kilas, užrašom ten kelių biški gramų trūksta. Saulės pagulėjęs. Žvyro tą pilkit. Eikit. Dar nepusėčiavo šiandien. Senai visus šratus turbūt sudėjai. Suvaikstė. Tai kiek tada? Toliau Dugniniam kudėlitas. sekantį savo žuvį sverkit, neškit va prie svarstyklų. Reikėtų maišiuko kokio plonesnio lengvo. Tai vis tiek galite patepti čia, aišku. Aš žuvį. Čia mažiausias šitas. Žaima tai kembant. Čia man būtų darbas. Kiek čia? Kilas 6. Maišų numesti. 100 gramų maišų. Čia rodo kilą ir 6. Nu, pusantro kokio. Gerai žiūrėkit, visi, kad nebūtų abejonių. 7 rodo. Po 2. Aha, teisingai. Tai kilai 6 yra. Kilas ir 6. Čia Rimo Ramono, ne? Ne. Kieno? Kurio? Juozo Paulėko. 2 yra. Vienas jaunesnis. A, Juozuko Paulėko. Kiek sakėm, kilas ir... Kilas 6. Kilas 6. Kas dar? A, ešerys vienas. Nu tai čia iš akies, kas maždaug svėria? Kiek gali? 70 gramų jis daugiau. Kaip Maždaug. Tai. Donatas, ar ne? 70 gramų. Čia Vaidas. Taip, Nu tai čia kieno dar. Čia Rimo. Ramonas Rimas. nu tai kokį maišelį ar ką pasveria. Aš čia maišelį turiu. Kur tas buvo maišiukas įmaras pas kažkų vyrai? Kas maišiuką dar turit, paskolinti? Ai, čia su šerukas. Pasverkit kibiriukas buvo. Galima ir su kibiriuku, bet mes su maišeliu tiksliau. Šerukas kažkur. 200 gramų. Nu, gal tada tikslės valstybės įsakys. Elektroninis tokias. Žiemai tai reikia tikslių, mat ten kartais smulkmė vienas ešeriukas ir jau gali būti skirtumai. Čia rodo kokius 7,50 apytikriai. 2, 4, 6, 700 gramų. 700. 7 gerų. Taip, daugiau žuvies yra. Mažesnės už 800 gramų. Nu tai ten buvo 70, čia 60. Kieno? Richardas. Uliukas. Ramono. Kilas tai kilas. Taip. Daugiau nėra žuvies. Tai taip, tada vietas. Januškauskas 2 kg 700 gramų. Pirma vieta. Tai
tai dar paskui va plosim, kai jau sustolsim. Dabar antra vieta pagal visą rezultatą yra Juozuko Paulėko. Kilogramas 600 gramų. Dabar trečia vieta lygiai su kilogramu. Lygiai su kilogramu. Taip, kad nesuklyščiau tiksliai, nėra daugiau kilogramų virš. Antano Dvarecko. Vieta. Dabar toliau tada vietos. Po kilogramų eina 8,20. Tai ketvirta vieta Martynas Keršys. 8,20. Paskui eina 700 Rimas Ramonas. Penkta vieta. Dabar po 700 jau eina 70. Šešta vieta Vaidas Radvilavičius. Ir septinta vieta Ričardas Pauliukas. Taip, o ten jau visi galvavėt. Visi jau. Taip, tai gal dabar visus kviečiam į krūvą, įteikiam prizus, tada bendri pietus, pokalbiai ir rikiuotis! Januškauskas. Taip. Va čia už didžiausią žuvį ir čia už pirmą vietą. Čia ta Mindaugo sulūžusia. Dabar antrą vietą su rezultatu kilogramas 600 gramų užėmė Juozukas Paulėkas. Va. Sveikinam. Ir trečią vietą su lygiai kilogramu užėmė Antanas Dvareckas. Čia va trečiai vietą. Taip, šiandien dieną pameškeriojom, dabar artėja
kiti renginiai, kitos žūklės, bus ledas, bus dar visokių dalykų. O sausio 14 dieną yra muselininkų sezono uždarymas prie Ulos, ten žemiau Zervynų. Tai kas norės, tai ten galima dar nuvykti po 2 savaičių, o gal ir Druskininkuose kokių nusimato pas jūs renginių. Va, meškeriosim, važinėsim, draugausim. Tai va, ta iškilminga dalis, galima sakyti, ir baigta. Jeigu kas dar turi kokį žodį tart, o jei ne, tai kraunam, pietaujam, kalbamės mažom grotelėm. Ir sveikatą! Nu, sveiki būkit, žvejai! Išmetimo vamzdis. Jo, karšiai skanių būna atveža iš šradžių. Vietoj gavot. Yra? Yra. Šitas stambus. Mūsyčia. Baisaus nieko nebuvo, seniai žmonės. Laukia savaitę kitą. Po mėnesio gauna Stalinas telegramą. Brangusis Iosifas Rionačiaus sako. Kolūkiai organizuoti, laukiam kolūkiečių. Kolchozai organizuojami, ždom kolchozninkų.
tas ir 5 turai. Nemuno. Lovysi, aš ir kaip tik užvakar 3 lydekinai pabėgo, 3 ekstresai traukė. Nu gerai, kuris tada? Thank you.